Sveiki gyvi atvykę į Toyota Gazoo Racing Baltics ir Pit Lane naują bazę. Šiandieną čia mes pradėsime pasakoti istoriją apie tai, ką reikia žinoti per artimiausią Dakarą. Užeikite į vidų. Mes esame Vilniuje, karinio aplinkelio. Štai ten yra biuras, kuriame mes vaikštum be batų. Čia yra Vyčio komandos atributikos ir Dakaro namai. Fizinė parduotuvė, bet lygiai taip pat jūs galite rasti Proud LT. Ir dabar keliaujame į, nu, iš vaizdo tai atrodo, kad naktinis klubas, bet ten yra mūsų naujoji bazė. Gerai. Sveiki gyvi visi. Laba diena. Mėla matyti visus susirinkusius. Aš ką tik patikrinau, kokios yra klimato sąlygos lauke. Ir galiu pasakyti, kad spaudžia šaltukas. Panašus gali būti ir naktį bivake Saudo Arabijoje. Tai aš auditorijai, mes šiuo metu transliuojame ir tiesiogiai į Facebooką ir į kai kuriuos lietuviškus portalus. Papasakoju apie tai, kad mes esame naujojoje Pit Lane ir Toyota Gazoo Racing Baltics bazėje. Kitaip tariant, čia yra vieta, kur per 25 metus trunkančią mano karjerą, galų gale visi šaunų žmonės, kurie kūrė tokius projektus kaip iki vėlo maratonas, kuriam bus 15 metų ir tai yra didžiausias dviračių renginys Lietuvoje. Pats didžiausias Lietuvoje masinis sportiškumo renginys, ėjimas, irgi yra sukurtas būtent žmonių čianai. Čia gimsta ir Dakaras, arba čia tvarkoma ir derinama visa mūsų lenktynių technika. Tai galų gale mes tai turime ir mes visi esame drauge. Šiandieną mes pakalbėsime apie tai, ką jums reikėtų žinoti, kalbant apie 12-ąjį mūsų Dakarą. Tai visų pirma, aš norėčiau pakalbėti apie tai, kas tikrai yra labai svarbu mums. Ir žinote, jeigu mes kalbame apie partnerystę, arba mes kalbame apie sportą, arba mes kalbame apie kultūrą, tai principai yra labai paprasti. Yra tokia geometrinė figūra kaip trikampis. Ir jeigu yra įdomus procesas, įdomus sportas ir įdomios asmenybės, tai yra viena trikampio kraštinė. Kita trikampio kraštinė, jeigu yra įdomios asmenybės ir įdomus procesas, tikėtina yra auditorija, kuriem tai yra įdomu. Ir jeigu yra dvi šios trikampio kraštinės, atsiranda ir trečioji, kraštinė tai yra partneriai, be kurių mes nepadarytume to, ką mes darome. Tai aš norėjau padėkoti ir truputėlį papasakoti apie tai, kas padeda mums keliauti drauge. Gali būti, kad kažkurio vardo aš nepaminėsiu ar kažkurios organizacijos nepaminėsiu. Nes pasiruošime Dakarui dalyvauja turbūt apie kokius 200 organizacijų ir asmenų. Tai labai atsiprašau, jeigu kažko nepaminėsiu, bet kaip ir minėjau, mes esame Toyota Gazoo Racing Baltics naujoje bazėje. Kitaip tariant, mūsų komanda jau keletą metų kaip patikėjo didžiausias automobilių gamintojas pasaulyje. Ir su Toyota Baltijos valstybėse mes keliaujame jau į 10-ąjį Dakarą drauge. Tai dar viena Dakaro legendos emblema, ponės ir ponai. Taip pat drauge su mumis ir irgi 10-ąjį Dakarą. Aš pabrėšiu 10-ąjį dėl to, kad rodau, kiek laiko trunka partnerystės. Ir jeigu mes keliavome tiek laiko drauge, greičiausiai, kad mes sugebėme sukurti vertę vieni kitiem. Tai yra Štil. Ir tai yra lyderiaujantis prekinis ženklas, kuris yra susijęs su sodo ir akumuliatorinių įrenginių technika. Ir tai yra lyderiaujantis prekinis ženklas pasaulyje, kuriam yra daugiau negu 100 metų. Taip pat Štilis irgi
ir originalas buvo su mumis 10 metų. Į 10-ąjį Dakarą keliauja draugė ir Skandagra. Tai yra tikrieji ūkininkų patarėjai ir partneriai, galėčiau pasakyti. O ūkininkai, kaip žinote, yra panašus į mus šiek tiek, arba mes esame panašus į juos, nes tai yra tikrieji stichijų gerojai. Taip pat iš mūsų sunkiosios artilerijos partnerių, Trello, su kuriais mums smagu keliauti drauge. Aš sakau, kad tai yra vyčiai užkariaujantis Europą ir taip, tai yra didžiausias servisų tinklas sunkvežimių ir puspriekabių servisų tinklas Europoje. Galiu pasakyti, kad per 4 metus mūsų partnerystė išaugo 20 kartų. Vostok Europe laikrodžiai sukurti Lietuvoje, nesupainiokite, keliauja su mumis į Dakarą jau 11 kartą. Tai jūs tapote legendomis truputėlį anksčiau. Tai va. Taip pat Skylink, organizacija, kuri yra tikras IT sprendimų monstras gerąją prasme. Ir jeigu jums reikia cloud paslaugų, jums reikia IT sprendimų arba jums norite kibernetinio saugumo, tai yra tikrai specialistai, kuriuos jūs galite kreiptis. Taip pat Lenovo, aš pats asmeniškai Lenovo naudoju nuo tų laikų dar, kai tai buvo IBM'as. Ir galiu pasakyti taip, kad mūsų komanda dirba tik su tais prekiniais ženklais, kuriuos tikrai tiki ir kuriuos mes tikrai naudojame. Taip pat draugė su mumis keliauja Baltijos plienas, statybų organizacija. Galiu pasakyti, kad tai yra tikrai labai naujai mąstanti organizacija ir šiuo metu stato įspūdingus projektus, kurie, kai išvys dienos šviesą, aš manau, kad mes tikrai visi būsime nustebę, ką jie padarė. Velman vitaminai, kuriem amžinatilsi dabar Anglijos karalienė yra įteikusi net 2 apdovanojimus, padeda pakrauti mano ir ne tik mano, ir tikiu ir jūsų kūną, kartais Dakaro metu palepina labai geromis kainomis. Mūsų partneriai iš Jung, tai yra ne tik geriausi jungikliai pasaulyje, bet tai yra išmaniųjų namų sistemos tiek jūsų namams arba biurui. Ir aš, aišku, galėčiau vardinti ir vardinti, tai yra ir Snap-on, tai yra mano manimo geriausi įrankiai pasaulyje. Tiesą pasakius, jų net neparduoda Lietuvoje, bet ateis laikas ir jiems suteikiame viso gyvenimo garantiją. Tai yra ir Mechanics pirštinės, kurias naudoju aš asmeniškai ir naudoja mūsų komanda. Tai yra ir jos produktai, kurių daugybė produktų yra įkurta, panaudota kuriant tiek mūsų bazę čionai, tiek biurą. Tai yra ir lietuviškas lazeris, kuris praėjusiais metais atlaikė, ko neatlaikė mano smegeninė. Taigi, tai ir tikrai visi kiti. Tai ačiū jums, kad esate ir čia aš paprašysiu tiek partneriams, tiek auditorijai aplaudismentų. Ačiū labai. Aš tikiu, kad kai ateinate į renginį, visiems yra noras pamatyti automobilį, bet automobilis yra tik geležis. Tai yra taip, įrankis, su kuriuo mes keliaujame, tai sekantis puslapis mūsų pristatyme, tai yra ekipažas ir komanda. Ir čia aš norėčiau pakviesti į studiją Kuldar Sik. Kuldar, please can you join us on the stage? Yeah? Kuldaras ką tik atvyko tiesiai iš Japonijos ir tai yra antras mūsų bendras Dakaras. Kai mes priėmėme sprendimą pasikviesti Kuldarą į komandą, aš visiems sakiau ir komandoje mes manome, kad mes padarėme ateities sandorį. Kitaip tariant, mes nupirkome tą žmogų, kuris... Mes sutarėme su Kuldaru keliauti drauge, turėdami tam tikrą viziją ir Kuldaras jau yra didelis specialistas
ralio ir automobilių sporto pasaulyje. Dakaro prasme, aš tikiu ir manau, kad jau jisai dabar yra vienas geriausių šturmanų, bet dar geriau ateis. So, Kuldar, I was saying some few weird things about you. And, but please tell us, what did you do in Japan? Hello, good morning. In Japan, like I understand that I'm a rally person, more like a car person, like you said. I'm not sure yet. Yeah, but you were telling like something like that. I have been in rallying for really, really long time already. And I was helping out our star, Estonian star, Ott Tänak. I was gravel crew there. Maybe the event didn't go as well as it should have, but we did our best. Okay, pleasure. So, Kuldar, I have a few questions for you. First of all, what did you learn in our last Dakar? How many hours we have? Okay, please make it in 1.5 minutes. I will make it very short. Somebody asked already for me, and I think you will start to replay the same. Are we ready for the Dakar? And they will say Dakar is ready for us. So I can assure you that it's not possible to be 100% ready. You can do things, you can drive, you can test, but Dakar for sure will have his own plans, and you cannot be ready for all of this. I learned a lot. It's a difficult, really, really difficult discipline. A lot of things to consider, and a really, really different mindset what you need for this kind of event. Okay, you're really serious, but what do you expect from coming Dakar? What are your expectations? Like we discussed in the morning a bit, that I would really like to finish it. Good one, huh? I think from that goal, you can do everything if you think it like that. If you put, I have been in a rallying, and in a rallying it's more easier to say that I want to be third, first. In a Dakar, I think a lot of people, and most of the people are going there to win. But actually, you have to have a second goal. You have to finish, and if you finish, then you can have a result. Yeah, I mean, you can have a result only if you finish. Yes. If you don't finish, it doesn't matter how, yeah, okay, we have whatever. In Finland, they have the saying that to finish, you first have to finish. Yeah, that's Finnish, what we're saying, yeah. Okay, so I now switch a little bit to Lithuanian language, and then maybe we will show the car. But prieš parodant automobilį, noriu truputėlį pakalbėti ir apie komandą, nes paprastai jūs matote dažnai, arba per daug dažnai matote vairuotoją, kartais matote ekipažą, bet yra daugybė žmonių, kurie yra šalia, kurių nebūtinai jūs matote, bet jie tikrai daro milžinišką darbą. Ir šiuo metu čia yra, kaip čia pasakyti, na, turbūt aplinka paruošta pristatymui, bet dar šią naktį čia vyko darbai ir čia buvo daug įvairiausių procesų. Ir po kokių 2 valandų čia vėl vyks darbai ir mes tikrai turime labai įtemptą grafiką, norint išsiųsti techniką į Dakarą. O visa technika į Dakarą iškeliauja šios savaitės pabaigoje. tai noriu pasakyti, kad Toyota Gazoo Racing Baltics techninė prasme turi santykinai naują komandą. Tai yra tikrai puikų žmonės, bet mes drauge šitoje komplektacijoje dar turėsime įrodyti, kad esame svajonių komanda. Tai mūsų laukia, kaip pasakyti, nemaži išbandymai, bet nešventieji podus lipdo. Noriu taip pat besidžiaugiant ir komandą, ir kai kalbėjau apie partnerius, pasakyti, kad vienas komandos narys,
keliauja šiais metais į 10-ąjį savo Dakarą, tai yra Vitoldas Milius ir aplodismentai jam irgi. Pradeda verstis jau laikas, ar ne, kai pradedam procesus skaičiuoti dešimtmečiais. Na ir ką, manau, kad atėjo laikas parodyti tą įrankį arba tą ginklą, su kuriuo mes startuosime Dakare. Tai can you help me to open the curtain? I think maybe from okay. From here. Tai turbūt jums nebus netikėta, kad tai yra Toyota. Jo. Taip. GR reiškia Gazoo Racing, o GR ženkliukas yra tas ženkliukas, kuris simbolizuoja, kad tai yra Toyotos sportinis kūrinys. Taigi, ponės ir ponai, padadam. Tai yra naujasis Toyota Gazoo Racing Baltics ginklas, su kuriuo mes sieksime rezultato Dakare. Jisai yra pažymėtas tuo pačiu ženkliuku, Dakar One. Aš atsimenu istoriją, kai kažkada komentatoriai juokėsi iš mūsų, kad mes išleidome apie 6000 eurų skirtingiam numeriam. Dakar 1, Tiu Dakar, Dakar 3, Fo Dakar ir taip toliau. Bet žinote ką, šitie numeriai mums padėjo būti vien Eurosporte, kokių turbūt 6 ar 10 kartų. Ir pabandykite už 6000 eurų nusipirkti reklamą Eurosporte, ne, kuris yra vienas didžiausių kanalų. Tai mes paprastai galvojame šiek tiek į priekį ir nebūtinai tie sprendimai, kuriuos mes darome, duos rezultatą iš karto. Bet kalbant apie automobilį, aš neleisiu visiškai techninės detalės. Tai yra automobilis gimęs prieš turbūt mėnesį laiko. Jisai yra atskridęs lėktuvu iš Pietų Afrikos Respublikos. Tai yra automobilis, su kuriuo mes jau esame įveikę apie nedaug, apie 50 km. Bet mes turėjome padaryti pirmuosius kilometrus, kad pasitikrintume, ar visos sistemos veikia puikiai. Sekantis mūsų testai, kiti mūsų testai jau bus Saudo Arabijoje. Mes turėsime vieną dieną draugę su gamyklinė komanda testuojant automobilius, jau ten ir draugę su jų inžinieriais. Ir šis automobilis, aš sakau kolegoms ir partneriams, kad suraskite du skirtumus. Jų tikrai nėra daug. Techniškai tai yra labai panašus automobilis, kaip ir naudotas mūsų praėjusiais metais. Kitaip tariant, nėra pakeitimų, kurie keistų automobilio greitį. Yra tam tikri galbūt komforto svorio pakitimai ir na, tam tikros nedidelės detalės, į kurias manau, kad tikrai nėra tikslo šiuo metu įlysti. How do you like our new car? I think you have not seen it in life. I peeked a bit. It's black again. Surprise, surprise. Huh? Okay, good. Nice. Jo. Na tai va, tai aš manau, kad apie automobilius ir taip toliau mes galėsim pakalbėti šiek tiek vėliau. Norėčiau truputį pakalbėti apie tikslus. apie tai mes nekalbėjome ir yra tam tikri taktiniai dalykai, kuriuo aš nenoriu atskleisti ir tai yra dažnai turbūt tikslo siekimo reikalai. Tai apie juos galėsim pasikalbėti gal jau proceso metu, gal netgi ir pačiame Dakare. Bet ateinančiame Dakare mums be galo svarbus yra finišas ir mūsų tikslas yra visgi galutinis rezultatas. Ir tai yra, na, kaip pasakyti, labai dažnai, na, yra tam tikras principas. Visą laiką turi suprasti, ar tu nori laimėti greičių ruožą, ar tu nori laimėti lenktynės. Ir nuo to labai stipriai skiriasi ypatingai, kada tai yra maratoninės lenktynės. Tai pasižiūrėkim. Mes žinome, kad padarę darbą tinkamai, mes galime turėti tikrai labai gerą rezultatą. Bet, kaip žinia,
net ir tas dešimtukas, kurio nemažai lietuvių turbūt ir jaučiasi sunkiausio svorio kategorija, kalbu apie automobilius, turbūt tikrai yra verti ir ne vienas ekipažas, bet, bet kol kas jis dar nėra pasiektas. Tai, tai mes turime nesuvestų reikalų. Tai tiek žinių čia šiandieną apie šitą komandos dalį. I think I can, oh, maybe you will switch, I will say thank you, and I think you can leave, but you will come back again, okay, good. Mes turime dar daugiau naujienų šioje šiandieną. Ir aš norėčiau, turbūt aš gal pereisiu čionai, ne? Gal tai bus geriau, ne? Aš norėčiau į sceną, bet scenos čia nėra, pakviesti du džentelmenus, tai yra Vladą Jurkevičių ir Aisvydą Paliukėną. Tai yra Eldorado and Humility Sports komandos atstovai. Sveiki gyvi, labas. Labas, nu, mes matėme šiandieną, bet žinot, sveikintis gali daug kartų per dieną. Tai aš turbūt pasakysiu savo tokį įvadą į šį ekipažą. Tai man asmeniškai, kaip ne tik vairuotojui, bet ir komandos vadovui, yra labai svarbu, kokie žmonės keliauja drauge. Tai šie jauni, išsilavinę ir intelektualų žmonės, turintis labai gerą humoro jausmą, keliauja drauge su mumis, tai tikrai didelė garbė ir malonumas. Vladas Jurkevičius yra žmogus strėlė, tai yra vienas greičiausių Lietuvos pilotų ralio disciplinoje. Dėl to aš truputį nerimauju, tiesą pasakius. Bet apie tai mes galėsime pakalbėti ir truputį vėliau. Tai, kad Vladas stovi čia, Vladas su Aisvydu stovi čia, parodo, kad gyvenimas kartais gali būti netikėtas. Vlada, kaip specialistas, kaip profesionalas, aš žinojau tikrai kurį laiką, bet na, mes nebuvom gerai pažįstami. Turbūt labas, tokia ir pažintis. Bet Vladas šiais metais ralyje patyrė avariją, prisidarė reikalų su savo delnu, o po 2015 metų pakankamai žymaus įvykio, kai aš sulaužiu turiešų pusę Dakaro, ten atlikinėjau visokius reikalus, tai tapau pakankamai neblogų gydytojų specialistų. Nu, toksai kaip HR skyrius, žinot, žinau, kur ten geri specialistai, kur stipriosios, silpnosios pusės, tai nutinka taip, kad žmonės atvažiuoja pasikonsultuoti. Tai vat pasikonsultavo Vladas. Tai aš labai atsiprašau, aišku, kad taip atsitiko. Netikėtai nebuvo tokio plano, bet vat išsikalbėjome ir pasirodo, kad pas Vladą svajonių buvo. Tai, Vladai, aš čia daug kalbu, ne? Bet ko tu tikiesi iš Dakaro? Kodėl tu čia? Sveiki. Tikiuosi turbūt panašiai, ko ir Kuldaras tikisi. Tai finišuot pradžiai. Šitas žmogus daug kalba, matote, ne, taip, tai, nu gerai, bet jeigu nepasisekė diskusija, tai žino, kad visada yra moderatoriaus kaltė. Vairuotojai visada yra labai geri. Taip, gerai. Jo, tai šiaip Dakarą nuo vaikystės sakau, tai buvo svajonė kažkada sulėkti, tai kaip ir minėjai, klasikiniam ralį važiuoju pakankamai senai, tai... Kažkiek turi šios disciplinos bendro, bet gal ne tiek daug, kiek iš šono gali atrodyti. Bet, žinai, kaip ir sakėjai, rugsėjį pasišneikėjom, pagalvojau, tai o kada jį nešiemet, tai taip ir gavosi. Tai va, tai būkite atsakingi svajodami, nes jos kartais, jos tai svajonės pildosi. Taip pat draugė su mūsų komanda yra Aisvydas. Aisvydą, man atrodo, kad visi pažįsta jau kurį laiką ir turbūt pakankamai neblogai. Tai yra žmogus Dakaro vilkas. Jisai keliauja į savo trečiąjį Dakarą. Ir tai yra antrasis Dakaras su komanda. Ką tu norėtum patarti savo vairuotojui, kadangi esi patyręs šturmanas artėjančiam iššūkiui? Aš galvoju, kad bus sunkiau negu atrodo. Tai turbūt sunkiausia užduotis laikytis drausmės, nes įsivažiuoti greitai labai galima ten lengvai, bet
Bet po to kartais reikia ir sustoti, kad neprisidėti kažkur reikalų. Tai laikytis drausmės ir viskas bus gerai. Kad tavo žodžiui kažkam jausi. Patektų. Žinote, komandos vadovai dažniausiai turi tam tikrus susitarimus su visa komanda, bet kai mes kalbame apie ekipažą, tai labiausiai jie diskutuoja draugės su šturmanais, nes būtent vat, antrieji vairuotojai, šturmanai, jie ir yra tie žmonės, kurie yra nu, ekipažo dirigentai. Ir iš esmės nuo jų leidžiamo arba diktuojamo arba sukuriamų sąlygų tempui palaikyti ir priklauso tam tikri dalykai. Tai mano palinkėjimas ir tau net gerai asmeniškai turbūt Aisvidai, pas Aisvidą yra labai aukšta Nu čia, skausmo toleravimo riba, ne, jisai leidžia pilotam labai labai daug. Tai... Ne visiems. Prašau, būk geras. Kaip sakyti, jo, palaikykit, nes aš tikiu tikrai šiuo ekipažu ir manau, kad jisai gali padaryti ekipažas, turiu galvoje, tikrai to, ko mes ir nesitikėjom. Tai svarbu, kad tas, ko nesitikėjom, gerąją prasme ir nutiktų ir... Tokiu atveju, jeigu jūs jaučiatės, kad pakalbėjot ir viskas gerai, tai tada manau, kad mes norėtume pamatyti tai, ką jūs pilotuosite ateinančiame Dakare. Aš manau, kad aš galiu paimti mikrofonus, padėti čia laikinai. Ir nu, aš manau, kad jūs nustepsite. Jeigu čia mes galim šviesos kokios nors duoti truputėlį, įjungti kokias ditirambas ar... Taip... Surprise, Toyota, ne? Wow. Ne, aš visgi duosiu mikrofonus. Mes turime apie tai pakalbėti. Tai yra automobilis, kurį jūs žinote. Jisai prieš tai buvo juodos spalvos, jam šiuo metu yra tik tai vieneri metukai, jisai yra dar šviežias, jis yra gerai ištestuotas ir kai mes turėjome testus, Vladas su juo yra pravažiavęs turbūt nei daug, nei mažai, kokių 30, 40, na gal 50 km, bet nenurašykite, geras vairuotojas yra geras vairuotojas. Ir prieš grįžtant apie diskusiją, apie tai, kaip atrodo šis automobilis, aš mačiau ten vieną onboardą tokį, kur tu paklausi technikų klausyko, kaip čia užsimeta tas automobilis. Ir šalia sėdinti žmogus, vienas iš mūsų partnerių, paklausiu, sako, jūs esat su juo važiavęs, taip su išgaščiu akise. Ką tu manai apie šį automobilį? Sportinis automobilis. Tai... Esu važiavęs ralyje, paskutinius va, kelis metus važiuoju su R5 klasės automobiliu, tai sakyčiau, viskas čia valdosi pakankamai panašiai. Jaučiasi, aišku, svorio skirtumas ir gabaritų, bet važiuoklė, stabdžiai, greičių dėžė, reakcijos automobilio į visus mano judesius, tai pakankamai viskas panašu į ralio automobilį. Tai va, tai šiuo metu aš galvoju, kad šis automobilio vaizdas, na tikrai Dakare pritrauks daugiausia dėmesio, nes mes turime keletą tokių nu, pakankamai ekstravagantiškų pilotų Dakare, kurių automobilių dizainai tai pritraukia akį, bet nu, šitą aš manau, kad jūs tikrai matysite tuose turbūt kiekvienos dienos apžvalgose pakankamai dažnai, nes nu, jis tikrai labai keistai atrodantis, o gal jūs galite papasakoti atsiradimo istoriją? Vat kas turi nutikti su žmonėmis, ane, kad jie sugalvotų nupiešti savo dizainą būtent taip? Čia Aisvedas šito dizaino kaltininkas, tai Aisvedas pasako. Aisvedai, ką rūkai? Aš atsiprašau. Iš tikrųjų, tai Vlado verslai turbūt nėra standartiniai ir kažkaip norėjosi, sėdant jau iš kodų automobilį ralyje, norėjosi kažko unikalesnio. Tai sugalvojom, kad reikia daugiau spalvų įnešti į ralį, tai pasitarėm su dizaineriu Šarūnu Ramoša, ką galim padaryti. Ir toks dizainas atsirado ir pasirodo visai tas dizainas sėkmingas, pritraukė nemažai dėmesio tiek pasaulio ralio čempionate, tiek Europos ralio čempionate. Galvojom, kad būtų gerai perkelti ir šiek tiek spalvų ir jūsų komandą. Tokia spalvų karma gavosi. Nebuvo ir dabar jau taip dėjom normaliai.
Aš papasakosiu truputį, kas vyksta už užuolaidų, kai mes kalbėjomės apie, na, apie jų startą ir apie ten įvairias galimybės ir visą kitą, tai šie džentelmenai taip labai atsargiai paklausė, sakau, jūs neprieštarautumėt, kad vat, mes naudotume panašų dizainą kaip ant mūsų ralio automobilio. Ir aš taip kažkaip, aišku, man patinka, kai automobiliai neturi dizaino jokio, ar ne, ten mūsų atveju, jis tiesiog ne, juodas ir tiek žinių, bet man atrodo tikrai, kad man jisai patinka ir jisai toks yra labai labai specialus. Tai va, tai ponios ir ponai, man atrodo, kad tai yra tiek cool, dar I will ask you to join the stage one more time, please. Tai man atrodo, kad padarykime turbūt, tai yra visiškai mūsų susitikimo finalas. Aš manau, kad mes galime pasidaryti keletą nuotraukų medijai. Tuomet skirsime turbūt 10, 15, 20 minučių medijai, jeigu jūs norėsite pasidaryti nuotraukas, pasikalbinti ekipažus ir taip toliau. Ir tuo metu tikrai jau jungiamės prie jūsų visų svečiai. Manau, kad tiesioginė transliacija mes čia baigime, bet jeigu turite klausimų, jūs galite uždavinėti juos komentaruose pačioje. Ir šį ketvirtadienį mes planuojame padaryti Q&A sesiją, kur atsakysime grinai į visų jūsų žiūrinčių internetą stebinčių ir kuriem yra įdomų klausimus. Galbūt net tą Q&A padarysime drauge, nežinau, dar nesitariau su kitais mūsų kolegomis. Pasižiūrėsim tai tiek ir ačiū visiems. Tai dabar, I think we can make a family photo here between the cars.